tokį klausimėlį. Aš tai išklausius tokį komentarą, ne vienas, aš manau, paklaus, kad tai yra panašu į sąmokslo teoriją. Kad gali jums papriekaištauti, kad jūs darote prielaidą, kad egzistuoja kažkokios itin gerai organizuotos ir itin gerai savo žingsnius ir žingsnių pasiekmes numatančios žmonių grupės, kurios sudaro kažkokį sąmokslą ir pasiekia rezultatus. Štai toks gali būti priekaištas. Labai geras dalykas, mano tvirčiausiai įsitikinimu, vadinamoji sąmokslo teorija yra vienas nuostabiausių išradimų, kuriuos sugebėjo sugalvoti žmonės, kurie iš tikrųjų nori ir siekia manipuliuoti kitais žmonėmis. Mat reikalas tas, kad ištarus bet kokią kritiškesnę mintį, tuoj pat iš tiesų išgirsti klausimą, argi tai ne sąmokslo teorija. Į tokį klausimą aš visada atsakau labai paprastai. Ką turime galvoje, ištardami žodį sąmokslas? Strategija yra šaržuoti mintį, ją padaryti groteskišką, net patį žodį vadinamasis sąmokslas. Aš, pavyzdžiui, iš tikrųjų visiškai netikiu, kad pasaulyje yra kokia nors pasaulinė vyriausybė, kuri, kaip kartais naiviai įsivaizduojame, viską tobulai valdo ir kontroliuoja viską iki mažiausių smulkmenų. Tačiau jeigu mes sąmokslą apibrėžiame daug racionaliau, kad sąmokslas yra tam tikri žmonių veiksmai arba veikla, kurie siekiama kitokių negu oficialiai įvardijami tikslų. Tada be jokios abejonės galima drąsiai sakyti, kad visa pasaulio istorija yra tam tikra prasme sąmokslo istorija. Nes šito priežastis yra tiesiog banali. Kas ir kiek kartų pasaulio istorijai yra atvirai prisipažinęs, kad jis siekia blogio. Juk net baisiausi dalykai visada buvo pateikiami įvilkti į labai gražų ir patrauklų rūbą. Taigi, jeigu kalbame apie sąmokslo teorijas ar ne teorijas, man visiškai neturi skaudėti galvos, ar yra koks nors vienas centras, kuris daugelį dalykų koordinuoja ir taip toliau. Bet aš aiškiai matau, kad pavyzdžiui toje pačioje Lietuvoje štai forsuojamas visiškai beprasmiškas ir absurdiškas įstatymas, vėlgi apeliuojantį gerus dalykus saugoti moteris vaikus nuo smurto, kuris be jokios abejonės atveria kelią praktikoms, kurios įmanomos tik totalitarinėse valstybėse. Todėl galiu labai ramiai paklausti, kam iš tikrųjų tada reikia tokios lengvos vaiko atėmimo iš tėvų procedūros. Ir jeigu pagalvoji, kodėl, pavyzdžiui, reikia, tai užtenka pasidomėti, pavyzdžiui, kodėl, tarkime, šitos vadinamosios mados pirmiausia eina iš Skandinavijos šalių, ypač Norvegijos. Reikalas yra tas, kad daugybė žmonių yra tvirtai įsikalę į galvą neginčiamą tiesą, kad Skandinavijos šalis yra gerovės etalonas. Bet kiek žmonių žino tiesą, kad Skandinavijos šalių padėtis Europoje yra katastrofiškiausia vienu aspektu – demografiniu aspektu. Nes visose šitose šalise dėl daugybės priežasčių gimstamumas yra neįtikėtinai sumenkęs. Ir todėl, kas gali paneigti, kad būtent šitos šalis, mėgindamos išspręsti šitą problemą, vykdo tai, ką sąlygiškai galima pavadinti klasikinė kolonijinė politika. Ir vargingesnėse šalise, tokiose kaip Lietuva, kūrė tinklus, kurios paprasčiausiai jų gyventojus aprūpins vaikais. Šiuo atveju reikia suvokti moderniojo kapitalizmo logiką. Tas pats vaikas irgi yra paprasčiausias ekonominis resursas. Jeigu tu dirbi šitą darbą, tai aišku, kad skandinavų šeima, kuriai tokio vaiko reikia, be abejo sumokės už jį nemenkus pinigus. Visiškai neatsitiktinai kyla visoje Europoje ir triukšmas, kad šitas
vaikų atėmimo palengvinimas gali atverti kelią ir įvaikinimui vienarytėse vadinamosiose šeimose. Jeigu pažiūrėti iš grinai technologinio taško, tai be jokios abejonės, manyčiau, kad ir šitas aspektas gali būti labai svarbus ir štai kodėl. Jeigu ideologija mums dieną naktį perašaminti, kad tarp įprastinės natūralios skirtingų lyčių asmenų šeimos ir vienalytės šeimos nėra skirtumo, tai vis tiek šita ideologija turi vieną keblumą, kurį žūtbūt reikia pašalinti. Net ir pats labiausiai jos paveiktas žmogus gali paklausti ir visada paklaus. Gerbiamieji, jūs sakote, kad tokios šeimos vienodos. Tai vis dėlto jūs nepripažįstate, kad esate kažkokio skirtumo, kad vieni gali turėti vaikų, kiti ne. Tai štai įvaikinimo procedūros tokiose šeimose padeda įspręsti kokią problemą. Šitą nepaneigiamą skirtumą pamažiukais užtrinti. Todėl, kad kuomet vaikų darželėje, tarkime, yra įprastinės šeimos vaikai ir vadinamųjų dviejų tėčių arba dviejų mamų vaikai, yra daug lengviau aiškinti, kad jokio skirtumo nėra. Taigi, tai reikia sugebėti analizuoti. O kokio masto yra sąmokslo teorijos ar ne teorijos, tai net Lietuvoje yra darbų. Užtenka paprasčiausiai pasižiūrėti į statistiką, kokie milijardai sukosi reprodukcijos verslai. Paprasčiausiai yra daugybė prieinamų informacijos šaltinių, tik bėda ta, kad jeigu žmonės nemato arba nesuvokia pamatinių idėjų, kurios slypi po tarsi tokiais nekaltais veiksmais, jie paprasčiausiai nesuvokia tų statistikų reikšmės ir tikrosios prasmės. Ir tada, žinoma, kuo yra daugiau tokio nesupratimo, naivumo, tuo, aišku, lengviau slopinti kintaminčius, skelbiant tą pačią jūsų minėtąją sąmokslo teoriją. Manęs, kaip sakau, visiškai nedomina, kas ten kur sąmokslauja ar kur yra sąmokslo centras. Aš tiksliai žinau, kad, pavyzdžiui, skandinavams, ypač norvegams, reikia tų pačių vaikų. Ir jie Lietuvoje neatsitiktinai vykdo programas, kurias, kaip mes žinome, pačioje Norvegijoje buvo uždarytos. Turbūt visi žinome tą garsią istoriją, kuomet sociologiją baigęs norvegų žurnalistas fantastiškai demaskavo vadinamosios genderizmo ideologijos skleidėjus pačioje Norvegijoje. Šalis apsijuokė prieš visą Europą. Kas nori, tą patį filmuką gali pasižiūrėti tame pačiame internete. Tuo tarpu Lietuvoje ramiausiai daromi dalykai, kurie šokiravo pačią norvegų visuomenę. Tai šiuo atveju klausimas yra retorinis. Ar tie Lietuvos valdžios pareigūnai, kurie nebūtinai šitą istoriją turi žinoti, ar jie yra paprasčiausiai kvaili, ar cinikai, nes jiems mokama, ar aktyviai dalyvauja savotiškame sąmoksle su norvegais. Jeigu Lietuvos valstybės pareigūnams yra laisviausiai prieinama informacija, kas yra genderizmo ideologija, ir pas mus toliau, lyg niekur nieko, šitą pseudomokslinę ideologiją finansuojama, vadinasi, aš turiu teisę kelti klausimą, kad už skambių ir gražių žodžių vyksta kažkas kita. O tai ir pagal mano apibrėžimą yra sąmokslo požymis. Aš irgi nemanau, kad yra visagalis pasaulio valdytojų trestas, kuris skaičiuoja iki smulkmenų. Ir kad mes esame visi iškilėlis. O kad šitas teorijos dėl pasaulio užvaldymo, kodėl jos nėra sąmokslo teorijos? Todėl, kad per visą istoriją, nuo Egipto faraonų laikų, siekis užvaldyti pasaulį, valdė daugybė žmonių protus. Šito norėjo Ramzis II, šito norėjo Gajus Julius Cezaris, šito norėjo Napoleonas ir daug darė ir beje sąmokslo būdu. Jeigu kalbame apie sąmokslus pasauliniu mastu, tai klasikinis pavyzdys yra garsusis sovietų laikais egzistavęs Kominternas. Kas buvo vadinamasis Kominternas arba komunistų internacionalas? Tai buvo praktiškai visą pasaulį apraizgiusi iš Maskvos valdoma tarptautinė teroristinė organizacija.
Štai yra paprasčiausias sąmokslo pavyzdys. Kitas dalykas, kad patys sovietai 43 metais buvo priversti jį uždaryti dėl politinių priežasčių, tai buvo sukompromituota, bet bandymas buvo. Taigi čia išgirdo žodį sąmokslo teoriją, reikia išmokti irgi tinkamai tai reaguoti. Maloniai paaiškinti, kai jūs mane kaltinate sąmokslo teoriją, ką turite galvoje. O pateikus šitą apibrėžimą, kad sąmokslas yra iš tiesų kitokia negu oficialiai pristatoma ar deklaruojama veikla, tada visas mūsų gyvenimas yra didesnių ar mažesnių sąmokslo visuma. Tarkime, pavyzdžiui, kai buvo Lietuvoje vykdoma vadinamoji krepšelinė aukštojo mokslo reforma, jau buvo visiškai aišku, kad ta reforma, kaip ir įvyko, nieko nepakeis, iš Lietuvos išvarys tūkstančius jaunų žmonių ir buvo aišku, kad iš jos uždirbs tik keletas bankų. Žmonės, kurie tą reformą atkakliai vykdė nepaisydami jokių argumentų, nemanau, kad jie buvo tokie kvaili, kad nesuprato, kad jų oponentų argumentai yra vis dėlto svarūs. Bet jie aklai darė. Todėl klausimas, ar jiems tie bankai mokėjo, ar kažkokiu kitu būdu atsilygino už šitokį veiksmą, dėl kurio nukentėjo visa visuomenė ir pati Lietuvos ateitis, tai yra iš esmės tik retorinis klausimas. Faktas, kad buvo padarytas veiksmas, kurį vertinant pagal įprastinius dalykiškumo, sąžiningumo, kompetencijos mastelius, jokių būdų negali pavadinti normaliu. Ir jisai buvo padarytas sąmoningai. O tokie piktavališki sąmoningi veiksmai, pagal mano apibrėžimą, yra iš esmės sąmonės. Kuomet tu sąmoningai žinai, ką darai. Jie yra kažkas kita negu visiškas naivumas. Taip, labai dažnai žmonės pridaro blogų dalykų, būtent iš naivumo, bet tai yra kita istorija.